Protestams Rusijos gyventojus įkvėpęs Aleksejus Navalnas pats juose taip ir nesudalyvavo. Maskvos centre suimtas aktyvistas naktį praleido areštinėje, o pirmadienio rytą buvo atvežtas į teismą. Už tariamą pasipriešinimą policijai jam skirtas 15 parų areštas ir daugiau kaip 300 eurų bauda. Navalnas prašė kaip liudininką apklausti premjerą Dmitrijų Medvedevą, esą būtent premjero korupcija ir paskatino tūkstančius rusų reikalauti skaidrios valdžios. Rusija sudrebinę protestai sekmadienį nuvilnijo per visą šalį nuo Vladivostoko iki Sankt Peterburgo. Patikslintais duomenimis mitingai prieš korupciją valdžioje vyko mažiausiai 82 miestuose, o bendras dalyvių skaičius viršėjo 60 tūkstančių. Paskutinį kartą rusai taip masiškai gatves ėjo prieš 5 metus. Šį kartą protestuose dalyvavo gerokai daugiau jaunimo, o tai, pasak politologų, ženklas, jog auga Kremliaus propagandai atspari karta. Tai vienareikšmiškai gyvybė ir energija yra ir man atrodo, čia yra pagrindinis toks argumentas ar pavyzdys visiems cinikams ir pragmatikams, kalbantiems apie nerealius ten 86-90% paramą tiek vienam, tiek kitam valstybės vadovui. Akivaizdžiai matosi susierzinimas, nepasitenkinimas, maža to, skirtingai negu ankstesni protestai, man atrodo, tiek Mindy, tiek Maskvoje, tiek Baltarusijoje buvo gana aiškiai suvokiama, jog represijos bus, jog bus suėmimai ir žmonės nepaisant tos rizikos nugalėjo baimę ir išėjo išreikšti savo pilietinę valią. Politikos ekspertas sako, kad nereikia pamiršti ir savaitgalį sukilusių Baltarusijos gyventojų, kurie rinkosi protestuoti prieš autoritarinį prezidento Lukašenkos valdymą. Buvo sulaikyti šimtai žmonių, tarp jų nemažai žurnalistų ir vienas iš opozicijos lyderių Vladimiras Nekleevas. Dar vienas aspektas, kuris tikrai yra įdomus ir neįprastas, tai, kad kalbame ne tik tais apie Maskvą ir Minską, o kalbame ir apie regionus. Vėlgi ir Baltarusijoje, ir Rusijoje, ir tai tikrai yra labai netikėtas dalykas, netgi patys Rusijos ir Baltarusijos demokratai tuo stebisi. Ir tai dar vienas dalykas, kuris tai nebuvo vien tik tais vienos opozicinės partijos ar kažkokios tai jėgos protestas. Tai masiškas, iš apačios, pilietinės visuomenės protestas ir nepasitenkinimas ir manau, tai yra didžiulis iššūkis tiek oficialiam Minskui, tiek ir Kremliui. Specialiosios pajėgos susidorojo ir su išėjusiais į gatves rusais. Patikslinta, kad vien Maskvoje buvo suimta per 1000 žmonių, areštinėse atsidūrė net 13-mečiai. Kremliui ištikimos žiniasklaidos priemonės masinius protestus ignoravo, o Vladimiro Putino atstovas spaudai pareiškė, kad paaugliai protestus ėjo už tam tikrą atlygį. Sulaukta ir užsienio reikalų ministerijos reakcijos. Tiesą sakant, girdėjau tik kai kurių Europos šalių ir Vašingtono reakcijas. Kai tokie protestai vienur vertinami vienaip, o kitur kitaip, pradedu galvoti apie dvigubus standartus. Kremliaus atstovas nepanoro atsakyti, kas siūlė protestuotojams pinigų ir kokios tai galėjo būti sumos. Dmitrijus Peskovas taip pat stojo ginti valstybinės žiniasklaidos, kurie esą visiškai nepriklausoma ir rodo tik tai, kas jai pačiai atrodo svarbu. Reporterė Olga Nikolaeva.